Pasibaigus šildymo sezonui verta ir būtina pasidomėti savo daugiabučio namo faktiniu energijos suvartojimu. Nesvarbu, ar jūsų namas modernizuotas ar ne. Deja, Lietuvoje atlikti auditą visiems namams užtruktų. Tad jei gyvenate Vilniuje, susipažinti su namo energijos suvartojimu galima labai greitai. Šiuo metu internete galima rasti nemokamą įrankį – specialistų sukurtą efektyvų energinio suvartojimo žemėlapį. Žemėlapis leidžia savo namo suvartojimo duomenis iškart palyginti su kaiminystėje esančiais namais. Šiame žemėlapyje mes galime atsiversti ir pamatyti, kiek vartoja iš tikrųjų, dėl kad tai paimtas ne suminis energijos kiekis, kiek pastatas vartoja, o eliminuota karšto vandens įtaka. Jinai yra eliminuota ne teorinė, kaip mes turime teorinį gyvatuko kiekį, teorinį karšto vandens pašildymo kiekį. Tai yra išskaičiuoti kiekvienam pastatui tikrieji dydžiai. Nuolat atnaujinamame žemėlapyje nurodomi bemaž 4800 šilumos punktų, energijos sunaudojimas, energinė klasė, kuriai pagal suvartojimo priklauso daugiabutis. Atitinkamai išskiriamos 15 naudingumo klasių. Jos sugrupuotos į 6 kategorijas ir pažymėtos skirtingomis spalvomis. Šitas žemėlapis yra prieinamas visiems ir nereikia papildomų nei prisijungimų, nei registracijų. Vilniaus miesto savivaldybės puslapyje galime surasti nuorodą prie efektyvaus energijos vartojimo ir atsiversti šį interaktyvų žemėlapį. Žemėlapis gali praversti ir tiems, kas ieškote nuomojamo ar nuosavo būsto. Vienas iš svarbių būsto kriterijų – kiek teks mokėti už šildymą šaltuoju metų laiku. Tad žemėlapyje matome ne tik modernizuotus ar naujus pastatus, bet ir senus, kurių energinis suvartojimas priklauso nuo sistemų priežiūros. Tad galima iškart įvertinti, ar toks suvartojimas adekvatus konkrečiame miesto rajone. Atsivertus šį interaktyvų žemėlapį, renovuoti pastatai yra apibraukti mėlyna linija. Tai mes galim, pavyzdžiui, paspausti ir pamatyti viso miesto renovuotus pastatus ir kiek jie vartoja šilumos. Tada atskiras spalvas švies vien tik šitie pastatai. Paspausti kitą gretimą pastatą tokio pačio, pavyzdžiui, projekto tipo ir palyginti. Tai ar šitas modelis gali būti pritaikomas ir pakartojamas kituose pastatuose? Taip. Ir kitose miestuose. Taip, mes galime paimti bet kurį miestą, ne tik Lietuvos, bet kurį pasaulio miestą ir šį interaktyvų faktinio energijos vartojimo klasių žemėlapį pritaikyti konkrečiam miestui. Ir tada mes matytumėm netgi kiekvieno miesto vartojimo, tada galim būtų net išreitinguoti, o kuris miestas mažiau daugiau vartoja. Ši žemėlapis Miunchene prieš kelis metus sulaukė puikaus įvertinimo, kai ten vykusiojo Europos miestų asamblėjoje buvo paskelbtas geriausių inovacijų kategorijoje.